Vis dažniau Europos ir pasaulio kontekste diskutuojant apie senkančių išteklių naudojimą, atsinaujinančius jų šaltinius, ypatingą svarbą įgauna tvarus dirvožemio naudojimas. Pasak mokslininkų, sunaikinę vos 20-30 cm paviršinio žemės sluoksnio, prarastume ne tik žmoniją, bet ir daugybę kitų gyvybės rūšių. Intensyvi žemdirbystė, gausus mineralinių trąšų naudojimas, Lietuvoje vis dar besitraukiantis gyvulininkystės sektorius, agrotechnikos reikalavimų nesilaikymas keičia dirvožemio cheminės, fizikinės ir biologinės savybės. Nors oficialūs šaltiniai teigia, kad tokių degraduotų žemėjų Lietuvoje yra apie 20-30%, mūsų atlikti tokie lokalūs, bet detalesni tyrimai rodo, kad ta statistika nepatikima ir gali būti, kad ir 40 ir netgi daugiau procentų yra žemė degradavusi. Aišku, vėlgi tas, ką reiškia degradavusi, tai yra humuso netekimas, atsiradę, reiškia, dėl intensyvios veiklos užmirkimo dalykai, tai va tas degradavimas jis toks yra sudėtingai vertintinas. Bet jeigu taip bendrai sakant, matyt, pas mus didžioji dalis degradacijos yra dėl žmogaus ūkinės veiklos ir intensyvios ūkinės veiklos, ne visada pamatuotos ir apgalvotos. Dėl ko degraduoja dirvožemiai pasaulyje? Pirma, jeigu taip grubiai tariant, dėl neūkiškumo, kada, reiškia, mes per daug intensyviai dirbame. Antra, tai vairios gamtinės aplinkybės. Ir dar vienas galbūt tokia aplinkybė ir išsiskiriantis regionai, tai yra augančio ekonomikų regionai. Tai galim paimti Pietryčių Aziją, Kiniją, galime paimti netgi, kaip pavyzdį, tą pačią Šiaurės Ameriką, kurioje yra centrinės lygumos, kurios vienintelė vieta, kurioje gali daugiausia gauti produkcijos, ten dėl intensyvaus dirbimo taip pat ta erozija. Tai mes nesam išskirtiniai. Galbūt tik tiek, kad mūsų yra tas padidintas erozijos laipsnis vien dėl to, kad mes 70 metų neatsakingai žiūrėjome į tą dirvožemį, ne kaip į savo turto, kaip į priemonę gauti pelną. Tiek, kiek yra tų tyrimų daryta, jie yra daryti, pavyzdžiui, Latvijoje, toj pačioje Beneliukso šalyse, ir jie daryti dirvožemiuose, kurie iš prigimties yra aukšto pH, lygio, reiškia jau 7 ir daugiau, ir karbonatinguose dirvožemiuose, kurie turi iš esmės savo geras buferinės savybės ir sugeba sorbuoti tas rūgštinės medžiagas. Todėl, pavyzdžiui, parūkštintų srutų naudojimas tokiuose dirvožemiuose reikšmingos įtakos pH nepadaro, jisai numuša per 0,2 pozicijas. Bet tuo tarpu, pavyzdiui, pagerina tas reiškia sąlygas, vat, ligas išnaikina augalams, reiškia ekologiškai tas yra sveikiau ir padidina, gana reikšmingai padidina to paties azoto, fosforo sorbciją. Tai šiuo atveju ta kaip priemonė, ji tokiuose dirvožemiuose yra labai veiksminga. Bet kalbant apie Lietuvą, tai mums visų pirma reikalingi tyrimai, kiek mes turim tokių dirvožemių, kuriuose mes galėtume naudoti šitą priemonę. Aišku, kaip taisyklė, tai bus vidurio Lietuvos, reiškia tai derlingiausių dirvožemių. Bet ir toj pačioj vidurio Lietuvoje tie dirvožemiai ne visi yra vienodi. Daug kur mes turime dirvožemio pH arti 6,5. Tai reiškia, kad jeigu mes toliau rūkštinsime jas, tai gali būti, kad rūkštumas dirvožemio gali padidėti stipriau negu ten, kur mūsų pH buvo 7,1. Tai tokiu atveju, kai kuriuose vietose, aš sakyčiau, reikėtų atsakingiau į tą reikalą pasižiūrėti ir galbūt atlikti tyrimus. Bet yra vietų, kuriuose tikrai ta priemonė būtų veiksminga. Bet kol kas mes ją turėtume išbandyti ir bandyti taikyti būtent vidurio Lietuvos lygumose. Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba draugė su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto veterinarijos akademijos gyvulininkystės institutu, dalyvaudama tarptautinėme projekte srutų rūkštinimo technologijos Baltijos jūros regione, organizavo forumą "Ar galima suderinti aplinkosaugos technologijų diegimą su pelninga ūkio veikla", kuriame pristatė inovatyvę srutų rūkštinimo technologiją, skirtą mažinti azoto nuostolius dirvoje, laukus trešint skystų mėšlu. Projekto veikla vykdoma jau trečius metus 10 šalių. Kokie pirmieji tyrimų rezultatai? Praeitais metais Švedijoje, Suomijoje, Lenkijoje ir Estijoje su parūkštintomis kiaulių ir galvijų srutomis bei Vokietijoje su biodujų gamybos proceso metu atliekamomis organinėmis trąšomis buvo vykdomi 3 demonstraciniai ir 6 moksliniai bandymai. Jie parodė, kad skystas organinės trąšas parūkštinus iki pH 5,56 ženkliai sumažėja amoniako nuostoliai ir gaunami didesni žemės ūkio augalų derliai. Tai paaiškinama tuo, kad sieros rūgštimi parūkštinus skystą trąšą, joje lieka daugiau augalams prieinamo amonio azoto. Atitinkamai mažiau lieka amoniakinio azoto, kuris linkęs išgaruoti.
Taip pat sieros rūgštis praturtina skystas organinės trašas sierą, kuri gerina azoto pasisavinimą, todėl praktiškai nereikia rūpintis sieros trašomis. Tyrimai taip pat parodė, kad parūkštinta biodujų gamybos atliekų trąša davė didesnį žaliosios masės derlių, negu trešint neparūkštinta arba mineralinėmis trašomis. Ypač jeigu tai buvo trešima nedidelėmis, maždaug 120 kg hektarą azoto normomis. Parūkštinta biodujų gamybos atliekų trąša 66% sumažino amonio azoto nuostolius ganyklose, o žeminiuose kviečiuose 44%. Trešint 100 kg į hektarą azoto veiklios medžiagos, parūkštinta trąša davė panašų derlių kaip ir trešimas 200 kg į hektarą azoto su neparūkštinta trąša. Vėlgi, nerūkštintoje organinėje trašoje amoniakinio azoto nuostoliai didesni nei rūkštintose, todėl tokiam pat derliui gauti reikalingas didesnis bendras azoto kiekis. Kad parūkštinta biodujų gamybos atliekų trąšos duoda didesnį derliaus priedą, patvirtino ir atlikti demonstraciniai bandymai gamybiniuose plotuose Vokietijoje. Suomijoje bei Estijoje žeminius kviečius trešint vienodą azoto normą, didžiausias kviečių derlius gautas naudojant parūkštintas kiaulių srutas palyginti su trešimu nerūkštintomis srutomis arba mineralinėmis trąšomis. Taip pat Estijos bandymų rezultatai parodė, kad naudojant parūkštintas kiaulių srutas sumažėjo ir ligų, tokių kaip septoriozės, išplitimas augaluose. Lenkijoje, naudojant parūkštintas gyvulių srutas, kaip ir Vokietijoje, gautas didesnis žolės žaliosios masės derlius nei trešint nerūkštintomis srutomis. Moksliniai bei demonstraciniai bandymai bus tęsiami ir šiais 18 metais, tikime, dar daugiau rezultatų, rodančių srutų rūkštinimo technologijos privalumus. Projektiniai veiksmai, kas buvo padaryta kelių valstybių ir daryta, sakykime, ne tik tai Lietuvoje, tačiau ir kitose gretimose valstybėse, kurios siejasi šiuo atveju su Baltijos jūros būtent regionu. Tai man padarė iš tikrųjų labai didelį įspūdį, kuria prasme. Vienas dalykas, kad na, aš pirmą kartą turbūt pamačiau įvardintus konkrečius naudos, vadinkime, dydžius, ką galėtų ūkininkai, kurie tokias technologijas būtent naudoja, gauti naudos. Tai iš ties, na, žinot, iš tos patirties, ką turiu, kada va, tai pasakom ūkininkui, kad, na, žinote, tai yra naudinga, tai veikia vienai, bet jeigu, tarkime, tu įvardinė, kad, tarkime, hektarų, tarkime, vat, priedas yra derliaus toks, suma galima naudos finansinė prasme yra tokia, manau, kad labai tai yra svarbu pasakyti iki galo, todėl aš tikiu šito projekto, vadinkime, na, diegimu, nes dabar, tarkime, dar turbūt, na, finalas ir nepasiektas, tarkim, rezultatai dar negalutiniai, mes matome tuos tarpinius dalykus, bet iš ties jau ir to pakanka tam pasakyti, kad, na, sėkmė yra. Ir galbūt labai svarbu šiandieną, na, kad konsultavimo tarnyba, kuri turi įrankį, na, sklaidos ir turi daug kontaktų su ūkininkais, tiesiog atvertų, na, ne tik tai tą teorinę dalį, ką aš ir sakau, bet labai svarbu paminėti, kokia ta finansinė nauda ir kokia ta, sakykime, derliaus priedo nauda yra. Aš jau nekalbu apie tai, ką ten išgirdau, tarkime, kad galima ir augalų apsaugos, netgi kontekste šitą technologiją taikyti, jinai duoda tam tikrų lygų prevenciją, taip pat, na, svarbu man kaip ūkininkui būtų sužinoti, kad kaimynams mažiau kvapą emisijos ir taip toliau ir tų problemų mažėja. Tai aš matau pozityvų dalyką ir tiesiog belieka dabar žinoti, kiek tai kainuoja tos investicijos į, vadinkim, technologijas. Na ir turbūt reikia parinkti tos tinkamus ūkius, kam ta technologija gali būti naudotina, nes, kaip ir minėjau, jeigu turime labai, tarkim, na, smulkius ūkius, tai tikrai turbūt tai bus per brangu. Tada reikia, na, naudoti kažkokius kitokius valdymo būdus, galbūt daugiau kompetencijų žinių, pasirinkimo, vadinkime, kitokius kelius ieškoti, bet tie ūkiai, kurie turi daug srutų, daug mėšlo, intensyvus, pramoniniai, kurie turi daug valdymo mėšlo problemų, tai aš manau, kad tai yra viena iš tų išeičių ir tų sėkmės garantų. Pat vat, atsirado ir parūkštinimo priemonė, kuri, na, dabar yra dar naujovė ir iš tikrųjų ūkininkai, kurie nori sutaupyti lėšų ir nepirkti brangių trašų, jie gali
per šią priemonę, sakykime, sutaupyti azoto ir palikti jo daugiau dirbo ir tokiu būdu taupyti. Tai čia labai priklauso nuo to, kiek kainuoja arba kiek turima mėšlo. Tai jeigu mėšlo turima daug, sakykime, tam tikroje teritorijoje, tai aišku, tą parūkštinimą galbūt ir, na, reikia spręsti, kaip ekonomiškai atsiperka, bet jeigu jo yra mažai ir iš tikrųjų dirvai reikia daugiau to amoniako, tai be abejo viena iš galimybių. Žemės ūkio sektorius yra pakankamai svarbus ekonomikos sektorius, kuris irgi generuoja pelnus tuo pačiu ir atitinkamai ir taršą, kuri gali būti tarša į vandenį, tarša į orą arba klimato kaitos padarinių valdymas. Taigi galim sakyti, jeigu tai apie orą šnekant, tai apie 1/5 taršos oro kokybės požiūrių ateina į žemės ūkio. Į vandenį gal daugiau kaip pusę galėtų būti irgi taršos į žemės ūkio ir bet kokie atvejai, tokiu atveju specialiai aplinkosauga nėra nusitaikiusi į žemės ūkio bendrovės ar pačius ūkininkus kaip prioritetinę sritį, kurią reikėtų kontroliuoti. Tačiau yra daug visokių aktyvių piliečių, kurie patys skambina ir prašo pagalbos įsiaiškinti vieną ar kitą atvejį dėl netinkamo elgimosi su srutomis arba kitokių pavyzdžių trešimo. Ir tuomet, aišku, mūsų inspektoriai turi reaguoti ir reaguoja. Tačiau specifiškai nėra aplinkosauga specialiai ta institucija, kuri būtinai turi konfliktuoti su žemės ūkio bendrovėm ar ūkininkais. Netgi daugelį atvejų, manau, mūsų inspektoriai ir gali pakonsultuoti ir konsultuoja atskirais atvejais žemės ūkio, sakykime, bendrovės ar ūkininkus.